Labadiena, Mindaugas Šeplikas, Dangaus žiedų bitynas. Turime rugsėjo pabaigą ir šiemet tokiu metu aš jau imu medų. Yra kelios priežastys, kodėl šiais metais imu anksčiau medų. Anksčiau imdavau lapkričio kažkur tai mėnesį, spalio gale, o šiais metais imu rugsėjo pabaigoje. Tai yra kelios priežastys, kodėl tai darau. Pirma iš jų tai yra bičių sveikatingumas. Kadangi praeitais metais praradau kažkur 50% bičių šeimų, tai šiais metais susigrėbiau ir ėmiau rimtai studijuoti bičių gydymą ir priėjau prie tokios bitininkavimo technologijos, kuri yra derinama su bičių gydymu. Tai yra konkrečiai žieminis motinėlių izoliavimas. Tai jisai yra daromas rugsėjo mėnesiais, čia turbūt kiekvienas pagal save prisitaiko. Tai aš prisitaikiau konkrečiai rugsėjo pradžioje, izoliavau motinėlės dėl to, kad rugsėjo pabaigoje bitės galutinai jau baigia pasiruošti žiemai lizdą, todėl aš priderinau šitą bičių biologinę savybę kartu su tuo gydymu. Reiškia, rugsėjo pabaigoje aš izoliuoju, rugsėjo pradžioje aš izoliuoju motinėlės ir rugsėjo pabaigoje išeina visi perai, nes kadangi motinėlės izoliuotos praeina 21 diena ir taip pat rugsėjo pabaigoje jau bitės baigia pasiruošti savo žiemai lizdą. Tai yra labai gerai, nes aš bičių nemaitinu jokių cukrumi, leidžiu bitėms pačioms pasiruošti lizdą, susinešti medų ir tokiu būdu žiemoti. Tai šiais metais įnešiau kai kurias korekcijas į bitininkavimo technologiją, bet pagrindą palikau tą patį, tai reiškia jokio maitinimo cukrumi, jokių gydymų sintetiniais vaistais, kurie gali persiduoti į medų. Tai stengiuosi, priėjau tokios išvados, kad gydysiu bites retai, kuo įmanoma rečiau, bet efektyviai. Tai yra dėl to, kad kiekvienas įsikišimas pas bites gydymo atveju kenkia ne tik erkėms, bet kažkiek kenkia ir bitėms. Todėl mes turime gydyti bites labai retai, bet labai efektyviai. Na, tarkim, ne tai, kad ten kas savaitę 3-4 kartus tu gydai bites, 3-4 kartus kas savaitę, tai labai kartu nualina ir bites. Aš priėjau prie tokios technologijos bitininkavimo, kad aš gydau per metus 3 kartus, iš viso 3 kartus per metus, bet labai efektyviai. Tuomet, kai nėra perų, aš naudoju oksalo rūgštį, tai yra natūralus akaricidas, padarytas iš rūgštynių rūgšties. Jo yra natūraliai meduje, todėl mes gydydami bites oksalo rūgštimi nepakeliame, neviršėme leistinos normos meduje to oksalo rūgšties. Tai yra natūrali ekologiška priemonė, kuri naudojama netgi biodinaminiuose ūkiuose, tai yra netgi aukštesnis standartas negu ekologinis, taip kad čia yra viskas gerai. Tik tai esmė tokia yra, kad šitas gydymas kenkia erkėms, tarkim, bet jis kažkiek kenkia ir bitėms. Todėl aš tą gydymo kiekį sumažinu iki minimumo, tai yra 3 kartai per metus. Dar viena priežastis, tai yra, kaip minėjau, jau bitės rugsėjo pabaigoje pasiruošė savo lizdą, jos susideda viską natūraliai ir šiaip mūsų vietinė bitė, čia yra toks mano kaip pamastymas, reiškia, šitas izoliavimas rudenį, tai yra tas pats kaip prisitaikymas prie mūsų gamtos sąlygų. Nes vietinė bitė, jinai rugsėjo pabaigoje jau nustoja dėti perus, nes jaučia, kad ateina žiema ir jinai jau ruošiasi žiemai. Ir pavasarį taip pat vėliau pradeda auginti perus, nes jinai jaučia tą mūsų klimatą. Tai esmė kokia šitą izoliavimo tas, kad mūsų dabar jau šiaip klimatas, jis labai yra permainingas. Tai atšilimai, tai atšalimai, tai užsitęsia šilti rudenys, tai šalti pavasariai ir bites kaip išmuša iš jų vėžių, netgi vietinės, nes jos nesupranta, kas darosi. Tai čia jau +20, tai čia -10 ir dėl to labai daug žuvo šeimų. Visų pirma, pavasarį, kuomet pradeda auginti anksti perus,
ir atšąla, tada daug šeimų žūva. Arba rudenį, kuomet ruduo yra toksai šiltas, kaip šitas rugsėjais, pavyzdžiui, 25 laipsniai kažkur, vos ne kiekvieną dieną, ir bitės toliau masiškai augina perus, o erkės dauginasi peruose, todėl jos nenustoja daugintis ir rudenį rugsėjį, spalio mėnesį dar vis dauginasi ir po to lapkričio mėnesį išeina turbūt visi perai ir visos erkės persimeta ant bičių ir tokiu būdu labai šeimos greitai sunyksta. Spalio lapkričio mėnesį šeimos būna sunyksta arba išskrenda dėl to, kad būna labai daug prisidauginusių erkių. O jeigu mes, tarkim, sustabdome perus, tarkim, nuo rugsėjo mėnesio, nuo rugpjūčio, erkės nebesidaugina, mes galime efektyviai nugydyti bites ir bitės sveikos eina žiemoti. Turbūt dar vienas yra izoliavimo privalumas tame, kad bitės ilgamžiškumas priklauso nuo to, jinai maitinas perus ar ne. Tai tarkime, vasarą bitės, kurios maitina perus ir neša medų, gyvena 40 dienų, o žeminės, taip vadinamos bitės, žeminė karta, kuri neaugina perų ir neperdirba medaus, jinai gyvena 7-8 mėnesius. Tai jeigu mes neduodame bitėms rudenį auginti perų, jinai tą ilgamžiškumą savo išlaiko. Tai yra tokios turbūt du pagrindiniai pliusai šito izoliavimo, tai yra, reiškia, bičių ilgamžiškumas ir bičių sveikatingumas. Aš dedu visas pagrindinės pastangas į tai, kad pas mane bitės būtų sveikos. Ne medus kiekis, ne šeimų skaičius, o kad bitės būtų sveikos. Nes visa kita ateis. Jeigu bitės bus sveikos, tai bus ir medaus, ir bičių. Tai šiais metais medaus išsukau nedaug, kadangi minėjau, jau peržiemojo pas mane kažkur tai apie 50% šeimų. Tai šiais metais atstatinėjau bityną, dauginau jas, todėl ne ant medaus, tik tai kelios šeimos, o visą kitą dauginau bityną. Todėl medaus šiemet prisukau nedaug, tik tais kažkur 150 kg. Bet galiu pasakyti, kad medus šiemet bus geriausias, koksai tik tai buvo per dangaus žiedų bityno istoriją. Tai kelsiu video kodėl, sekite, matysite kodėl. Ypatingą dėmesį kreipsiu šiemet medaus kokybei. Ir medaus, kaip minėjau, šiemet yra nedaug, visiems neužteks. Duosiu tik tai medų tiem, kas jau yra rezervavę iš anksto, nežinau, ar kitiem dar liks. Tai dabar kviečiu pasižiūrėti dar video likutį iš medkopio. Šių metų vėlgi nauja technologija, vėl bandau naujai, kaip sakyt, prisitaikyti, laviruoti, kiekvienais metais vis kažkas naujo, vis bandai prisitaikyti pagal save ir tikiu, kad ateityje aš rasiu tokią idealią technologiją, kuri bus ir gerai ir bitėms, ir bitininkui, ir galutiniam vartotojui. Tai ačiū Jums uždėmesį ir iki. Tai prasideda medkopis šiemet. Medkopis šiemet yra anksčiau, rugsėjo pabaiga. Kodėl aš tai darau, jau girdėjote. Ir dabar, reiškia, yra pats procesas, kaip tai vyksta. Tai dabar mes su bičiuliu Arūnu imsime medų šiemet. Ką mes padarėme, kad negaišinti jūsų laiko, tai mes prieš tai patikrinome šitą šeimą. Išrinkome 4 pilniausius rėmukus su medumi ir tuos pilniausius rėmukus su medumi paliksiu žiemai bitėmis, nes aš nemaitinu bičių cukrumi, bitė žiemoja ant savo medaus ir paliksiu tuos 4 rėmukus bitėms žiemai. Kodėl 4? Todėl, kad aš šiemet izoliuoju kai kurias šeimas, izoliuoju motinėlės, todėl, kad motinėlės būtų komfortiškai žiemojimo kamuolyje, turi būti suspaustas lizdas, kad tas kamuolys niekur jisai nenukryptų ir kad motinėlės išliktų toj šilumos zonoje. Tai esmė tokia, kad aš jau motinėlės yra įdėtos į žeminį izoliatorių. Štai yra toksai žeminis izoliatorius modulinis, čia yra 2 motinėlės. Šitos šeimos, nes čia nuo pavasario dirbo 2 motinėlės. Čia 2 motininis režimas buvo. Ir pažiūrėsim dabar labai įdomu.
kiek medaus atnešė dvimotininė šeima. Nu ką, ir pradėsime. Tai esmė tokia, kad pabandysime imti kiek įmanoma draugiškesniu bitėms būdu. Todėl pabandysime apsieiti be bičių kratymo ir naudosiu tokią technologiją, išnaudosiu avilio tūrį, avilio dydį, nes mums tai leidžia. Ir esmė tokia, kad tuos 4 rėmukus pilniausius mes suglaudžiame į vieną, o likusi medaus likutį mes pasiimame, dedame už pertvaros, be bičių kratymo, lizdas susidarys ten, kur 4 rėmukai, tuomet dienos metu dar tos gali bitės būtent tų rėmukų už pertvaros, bet kada pašals, bitės visos sueis per naktį atgal į lizdą. Ir tada aš ryte atėjęs ryte ant tų rėmukų su medumi jau ten nebebus bičių, arba bus bičių, bet labai minimaliai. Ir tada aš jau ryte, kada bitės neskraido, galiu pasiimti be jokio taip streso tą medų. Tai va tokia technologija. Tai turbūt dabar tas toksai labiausiai tas stresinis darbas tai yra dabar, bet mes pabandysime, reiškia, tai padaryti tai greitai ir kuo mažiau, reiškia, dirginant bites. Tai va, tai čia yra lizdas dvimotininis. Na, dėl edukacijos pažiūrėsim, kiek dabar yra rėmukų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. 20 rėmukų užaugo šeima. Va. Tai va, dabar aš turiu 4 rėmukus pasižymėjęs, o Arūnai man padėsi dabar. Taip, mes dabar lizdą filmuosime priešais laką. Reiškiasi šitoje vietoje. Aha, tai gerai. Tada mes, reiškiasi taip. Vienas čia ir čia. Aha, tai vienas jau yra. Gerai, tai reiškiasi va. Mes dabar išimame tą patį pilniausią rėmuką su medumi. Štai, čia yra pats pilniausias rėmukas su medumi. Tai yra, na, čia kokie yra apie 4 kg tikrai. 4 kg medaus. 4 kg tikrai turėtų būti, vat Arūnas gali palaikyti. Pajaus tvorį, 4 kg medaus. Ir dabar mes, tas, kuris yra mažiau medaus, mes įdėsime, išimsime, kur yra mažiau medaus. Ir tą pilną mes dėsim dabar čia, į lizdą, į tą vietą, kur mes formuojam lizdą. Gerai. Taip, formuojame lizdą. Aha, matau, ne taip dedamas, biškį, taip reikia jį. Taip ir buvo. Taip. Irgi žiūrim, kad net yra aiškiai bitučių. Taip, dabar turim jau čia 2. 2 rėmukus turime. Taip, dabar vėl mes ką padarysime. Aha. Taip, reiškiasi. Išimsime dar vieną tokį patį pilną. Pilną medaus. Čia vat yra iki pusės užrakiuotas. Matai, Arūnai, ir iki pusės dar nektaras. Bet irgi kokio čia daugiau. Nu, bet irgi apie 4 kg medaus šitam rėmukė yra. Taip. Ir dabar mes, reiškiasi, glaudžiame. Taip, išimsim tą tokį tuštesnį rėmuką. Ir dabar dedame šitą pilną į čia. Tai vidutinio dydžio šeimai, jeigu yra izoliuotos motinėlės, yra, kažkur vidutinio dydžio šeima suvalgo per žiemą 10 kg medaus. 10 kg. Tai mes čia kažkur paliksim kiekviename rėmuke po 4 kg, tai paliekam 12 kg medaus. Tai nu jau tikrai turi užtekti. Tikrai. Tai taip dabar išimsim taip paskutinį sunkų rėmuką su medumi ir nektaru. Vėlgi čia yra nektaro dar daug, tai jos dar išsigarins, bet jis tikrai sunkus. Tai sunkiausias? Jo, vienas iš sunkiausių. Tai jis toksai, taip, laikyk dabar mums taip. Sunkus čia.
lengvas eina taip į čia. Vat. Ir dabar sunku dedam jo į čia. Čia. Gerai. Taip, tai viskas, turime 4 sunkiausius rėmukus vienoje vietoje. Padarome tarpą tarp jų, reiškia po 2 rėmukus iš šono. Aha, dabar dar būtų labai gerai mums turbūt šitus 2 rėmukus išimti. Čia įdėti pertvarą iš karto, atskirti nuo sienos. Čia įdėti izoliatorių ir čia irgi įdėti pertvarą. Todėl mes taip, dabar pasidarysime vietos. Gerai, čia. Nu, čia yra vat kraštinis rėmukas, kuriame yra mažiausiai medaus. Aš jį išimu. Padedamas jį atskirai. Ir mums čia reikia dabar pasidaryti vietos. Aha, čia jau normaliai. Gerai, tai dabar mes šito šoniuko išimame, kad visas medus mums liktų šitoj pusėje. Taip, tada įmam pertvarą iš karto. Taip. Ir taip, čia irgi tą perkeliame, nu va, irgi apie pusę rėmo medaus. Vat, ir maždaug visur taip yra, žiūrėjom vat, lizdą, tai maždaug visur yra panašiai. Gerai, tai vat, tai sudėjome tuos, reiškia, 4 rėmukus, dedu aš pertvarą, iš karto atskiriu bičių lizdą nuo sienos, nes negalima palikti bitės žiemai prie sienos, nes čia kaupiasi drėgmė, nes siena nekvepuoja ir kaupiasi drėgmė. Turi būti būtinai kažkokia kvepuojanti siena turi būti iš šono, kad ta drėgmė nesikauptų. Gerai, tai dabar mes čia taip pasidarome taip. Ir, aha, toliau mums reikia vis dėlto dar, gerai, dar vieną rėmuką išimti, kad čia įdėti pertvarą. Gerai, mes jį kol kas išimame. Nu, va, jis atrodo tai, vat, šitas, nu, kokie 2 kilogramai, 2-3. 2 tikrai turėtų būti. Kol kas padėsim čia. Taip. Ir dabar mes čia dedam pertvarą. Čia. Negelia. Viskas gerai. Viskas, tada dedam pertvarą. Atidarom praėjimą, kad bitė sueitų į lizdą. Pro tenais, nes jos grįž čia, kur motinėlė. Kur motinėlės yra. Taip. Galima netgi dar čia didelė šeima, iš esmės galima daugiau vietos biškiom palikti, kad jos tilptų čia. Viskas, padarėme lizdą ir čia liko mūsų visas medus. Va, mes čia nejudinam. Ir netgi, aš manau, galimėtų palaukti, kada pašals, tai jos, nu, tikrai visos sueis. Bet galima ir nelaukti, kada pašals. Čia jau priklauso nuo bitininko. Taip, dabar taip, pasiimame izoliatorių. Taip, aha. Nu, gerai, šitą. Taip. Padarysim tokius užkabinimus mes jam. Čia viena prispausta, kaip atrodo. Kur? Čia. Viskas padarėm, reiškia, kabliukus izoliatoriuje. Ir dabar tas abi motinėlės dedame mes į tą suformuotą lizdą. Va taip. Va taip. Ir va taip. Nu,
Kaip ir viskas. Kaip ir viskas. Taip, uždengiame lizdą ir biteles. Gerai, jos dar nueis nuo tos medžiagos. Jums nepatinka, kai būna ant jų kažkas, tai jos nueina. Arba galima gražiai uždėti. Tai kaip ir viskas, nebent dėl to sportinio intereso mes dabar galim pasižiūrėti, kiek čia tuose rėmukuose maždaug yra medaus. Šiaip aš dabar, jeigu šiaip daryčiau, nefilmuojant, tai tiesiog palikčiau ir palaukčiau, kol bitė sueis, reiškia, į lizdą ir tada užsiimčiau medų. Bet mes norim pažiūrėti rezultatus, reiškia, šių metų. Ir dabar traukiu rėmukus ir žiūrim, kiek yra. Reiškia, kokie 2-3 kilogramai. Tai niekada negali žinot, kiek bus. Ne, niekada negali žinot, bet aš jau matau, kadangi žiūrėjau lizdą, kurie yra pilniausi rėmukai, tai matau, kad dvimotininis bitininkavimas tikrai kol kas labai gerai pasiteisino. Taip. Reiškia, vėl kokie 2-3. Skaičiuojam minimumą. Maksimumas visą laiką gerai, maksimumą tu visą laiką gausi, bet minimumas turi būt. Gerai, kitas rėmukas. Taip, reiškia, vėl apie pusę rėmo. Gražiai užakiuotas. Judam toliau. Žiūrim. Jo, panašiai. Visi rėmukai daugmaž panašiai. Apie 2 kilogramus tikrai yra kiekvienam. Tai čia toks būdas, kuris galbūt apseisim be bičių kratymo. Pažiūrėsim ryte. Dar, irgi apie pusę rėmuko. 2-3 kilogramai kiekviename kol kas. Aukštas sunkesnis, biški dar sunkesnis. Čia, aišku, bičių yra. Taip. Irgi apie pusę rėmuko. Nemažai. Taip. Dar nektaras, dar yra medunešis gamtoj. Nektaro yra. Vis kažkur randa. Tai pats kasdien vartoji medą? Pats vartoju kasdieną. Taip. Kasdieną, ryte ir vakare visą laiką. Bent jau po šaukštelį mažiuką, tai tikrai. Tai medutis atrodo. Šita šeima labai, sakyčiau, žinok, neblogai. Labai neblogas variantas. Ir šiaip visos tokios, kiek mačiau, tai visos dvimotininės yra visos tokios. Čia dar pusė rėmo, 3 kilogramai kokie. 3 kilogramai. Gražus, gražus, šviesus. Irgi apie 3 kilogramus pusė rėmo. Gražu žiūrėt. Tai koksai. Gražus, šviesus. O tą vašką galima panaudoti? Vašką gali panaudoti. Vaškas yra labai vertingas nuo medaus tiek. Kaip sakyti, dangteliai, medaus dangteliai. Taip, čia jau yra lizdas, tamsus rėmukas, lizdas, kur buvo perai. Medus, nektaras blizga. Tiek jo. Taip. Kažkur vidutiniškai, aš taip skaitau po 2 kilogramus. Kiekvienam rėmukė bus. Turėtų tikrai būti. Ir kiek tas išimtas medus galės galiojimas? Tai medus galiojimo neturi, medus gali kaip nori. Prasme, jis be ribos. Jeigu jisai drėgmė yra tinkama, tai jisai gali tavo amžinai būti. O kokiai temperatūrai? Temperatūra yra +10.
iki plus 10, kad būtų. Nu, tai vat, čia toksai mažesnis truputėlį. Plus 10, tada su medum viskas gerai. Geriausia medų visą laiką laikyti šaltai. Taip. Nu ir paskutinis rėmukas. Aba. Nu, visi tokie rėmukai. Minimum 2 kg kiekvienam. Yra ir po 3. Ir skaičiuojam, kiek dabar čia tų rėmukų yra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ir dar vienas tenai 15. Po 2 kg. Nu tai minimum 30 kg. Minimum 30 kg iš vienos šeimos. Galbūt ir daugiau, galbūt ir apie 40 bus. Nu bet minimum 30. Tai va, tai toks medkopis šiemet.